Taip. Laimėjom. Laimėjom labai svarbias rungtynės ir laimėjom realiai 5,5 žaidėjų. Tai dabar neįsivaizduoju. Aišku, žaidėm pirmą pusę gerai, bet aš galvojau tikrai mes. Aš sakiau, mes žaidėm tikrai geras rungtynės ir žaidėm prieš Šiaulius, prieš Žalgirį, prieš Rytą, bet mes visą laiką numirdavom gale. Ta gerąją prasme. Ir galvojau, šiandien tas pats buvo realiai. Buvo perėmę iniciatyvą jau grinai. Utena gal kažkiek truputį ir sėkmė šitose rungtynėse reikėjo, nes Džefas ten tokį irgi pačiam gale prie plus 3 įmušė. Tai... Akivaizdžiai šiandien trūko komandai kūrėjų, nebuvo Manulio Komto, bet atlikote 7 rezultatyviais perdavimais daugiau nei varžovai. Kuo čia paaiškinti galima? Na, nežinau. Matot, mes labai daug keitėmės. Realiai buvo priversti jie žais daugiau vienas ant vieno. Aš manau, iš to, nes mums ten, ką žinau, mes, sakau, susirinkom po tų Klaipėdos į treniruotę, atėjo 7 žmonės, viską, nu ką tu ten gali labai pridirbti. Pasišnekėjom, pasidėliojom, kas yra labiausia suprantama ir naujam žaidėjui, tai kas labiausia, biškį stepautą bandėm ir keitimasis pagrinde. Tai ką žaidėjom yra lengviausia, realiai. Kažkiek pasiteisino, aš manau, ne kažkiek. Pirmą pusę labai pasiteisino, nes mes juos tikrai išmušėm iš tų vėžių. Gal nežinau, kaip jie čia galvojo, kad mes kitaip žaisim, kaip jie ruošėsi. Ne, ne. Edvinas čia gal užšventė per stipriai tą pergalingą metimą, kad nebuvo šiandien. Ja. O tai vat paprastas dalykas šiandien, žinot, ir vat, kaip sakant, Klaipėdoje Edvinas žaidė irgi pirmu labai daug laikų. Ir tikrai būtų šiandien padėjęs 100%. Nes vienu momentu jie žaidė netgi 3 mažais, tai mes turėtum kažką nuveitant, kaip sakant, apačioj sužaist. O dabar mes, nu, sakau, žaidėm tą tokį, kaip pirmoji pusė mes juos prigavinėjom ant tų visų. Jei matėt vienu momentu šitas Palacio žaidė pirmu numeriu, nu, prasme, 2-2, kažką tokio, tai, nu, prigaudinėjom mes. Gerai užtaikėm viską, tai nuvėjom į tą priekį, paskui, manau, vis tiek jie. Pradėjau keistis, viskas nėra tų jėgučių viens ant vieno apšais, aš sustojo. Buvo 20 taškų, manau, labai perginau, jeigu atvirai ketvirtam kėlinį, kad leidau atmest tos 10 taškų. Bet taip iki galo užsispyręs laukiau galo trečio kėlinio, kad ketvirtam turėčiau visas 3, nes, nu, mačiau, jeigu gali pritrūkti. Nu, realiai, kai laimi, tai reiškia planas pasiteisino. Sezono pradžioje žaisdavot small ball, dabar vos nesu 4 aukštūgiais, vienu metu aikštėje. Kaip perorientuo taip greitai žaidimą dėl situacijos, aš manau? Ne, aš manau, čia mumi perorientuoja aplinkybės, ne mes patys, bet mes neturim ką daryti, kozį turiu stumti į trečią poziciją, kad tas žmogus nors vienos pozicijos žinotų kelis derinius. Kozys taip gaudosi ten, atsistoja tam trečiam, viską, aišku, šiandien jis kaip irgi blogai jautėsi, tai vaistų gėrė prieš tai, tai iš čia truputį taip irgi, bet ką reikia, atsigaus žaidėjai, Lekonti, atsigaus Edvinas, tai jie bus toj pozicijoje būtų be kisieriaus. Tai gerai, tai to ilgą laiką kontraktą dar netyčia nepakišot po ranką? Da, ne, bet reikėtų. Nes, nu, tikrai žaidėjas, žinokit, labai kaip pasakyt, jis toks gali ant keitimo, jis nereikalauja jo nieko ten, kad daryti, susirenka, žiūrėkit, darbinius visus taškelius atmeta, jam metą. Sakau, su juo labai lengva. Jis realiai pastabą gali pasakyti tokią kartais, tokią, jis taip, nu, žmogus tikrai viską priima, taip, kad, kaip sakant, norėdamas dar mokytis. Labai fainas vyrukas, manau, kad jis, aišku, aš jį pažįstu dar tik savaitę, bet aš manau, jis tikrai fainas vyrukas. Komentaras yra labai paprastas. Pradėjom, nežinau, kaip pradėjom rungtynės, bet, nu, šlamštas buvo, ne pradžia. Gal prasčiausia mūsų pradžia buvo šiais metais. Nes, nu, taip, nežinau, nenoriu sakyti, kad ten kažkas nesistengia vyrai ar dar kažkas, bet, nu, taip, galvoju, čia išdėliosim šachmatus ir čia mes kažkaip tai čia turim, kažkaip tai galėsim galbūt laimėti. Nieko panašaus. Tiesiog jie rodė energiją didesnę, griuvo, lipo,
pralaimėjom dėl paprasto dalyko, kurio žinojom, kad jie stiprus, tai yra offense reboundai, tai yra po priešingų kamuolius įmanti komanda, labai gerai, gal sakyčiau geriausiai gal lygo. Dabar Garetas prisidėjo, dar 6 prisidėjo. Sukontroliavom pirmoj pusėj, tai paleidom, antroj pusėj pradėjom, susidėliojom ir tuos penketus, ir tas gynybas, viską, bet nu galas, tas minus vienas pakartojo. Minus vienas pakartojo. Nu, čia tiesiog yra, nu, tiesiog nepagarba sau ir komandos draugam. Komandai, bet kam. Tiesiog po metimo tu turi būti vyras, paimti ir atsitverti tą kamulį, pasimti, ten nieko daugiau nereikia, jie neturėjo variantų. Bet, nu, aišku, nepataikėm. Vėl apie polimą, tai daužėm tą lanką. Laisvi tuos tritaškus metėm, daužėm, nepataikėm truputėlį tą dieną tokia, gal tą naują salę pirmą kartą, nežinau. O kiek apskritai neveikia žaidimo planas, turint omenyje, kad varžovai žaidė 7? Jisai veikia, aš negaliu sakyti, ir išėmėm 5 pražangą Kozį, ir Lachleinas ten liktai, bet, nu, sakau, pradžia tai buvo tokia, nu, ne maksimali koncentracija prasidėjo, nes, nu, va, taigi jie pasikalba, žino, kad čia, nu, kelių nėra jų poro žaidėjų ten, ir va taip, va. Nu, paskui reikia susirinkti visus galus, tos išsibarščiusius rungtynių įgoj, nu, susirinkom, bet tada, nu, elementarus dalykai krepšiniai. Nu, čia, sakau, jo lab dirbom visą savaitę, akcentavom šitą dalyką, bet va, gale, va, paėmė ir labai gaila, kad mes taip, nu, taip sakyčiau, nepasinaudojom. Kiek truko šiandieną Roko Guščio galbūt geresnio žaidimo? Nežinau, kas ten jam šiandien taip sunkiai atrodė. Tiesiog nepagavo kamuolių, neįmėtė iš pokrepšio, nu, taip kažkaip, nežinau, čia. Kas kodėl, sunku dabar pasakyti. O toks atviras klausimas, kiek ir kur savo kaltės matote šiuose rungtynėse? Geras klausimas. Tai gale galbūt reikėjo tą mažą penketą vis dėlto išimti, leisti Ladislavą dėl kovai dėl kamuolių. Tai galbūt va čia, va, ką aš galėjau. Dabar taip greitai ant karšto galėčiau pasakyti. Jo, analizuosi, žiūrėsi vėl varžybas ir vėl ten. Kai visada, čia krepšinis klaidų žaidimas. Tiek treneriai, tiek žaidėjai daro klaidas ir dabar klausimas, kiek tu jų mažiau padarai. Tai va taip, bet nu, čia, nu, aš sakau, po tokių desperatiškų į tą pusę metimų reikia tiesiog atsitverti ir pasimt kamuolį ir pabaigti tas rungtynes.